Labas vakaras, BCF LKL žiūrovai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Saulės miesto, netrukus Šiaulių arenoje bus duotas startas dar vienai Lietuvos krepšinio lygos dvikovai, susitinka Šiaulių, Šiauliai ir Vilniaus Lietuvos rytas, aišku, na galbūt šiek tiek gaila, kad šiandieną neišvysime pajėgiausios sudėties Vilniaus Lietuvos ryto komandos, šiek tiek traumos stabdo šią komandą, dabar jūsų ekranose ir turnyrinė lentelė ir toliau pirmauja Panevėžio Lietkabelis. Čia jūsų dėmesį ir rungtynių teisėjai, Andrius Maleckas, Gintaras Mačiulis ir Andžejus Urbanovičius. Tad šie trys vyrai bus tie, kurie rūpinsis, kad na, viskas šiose rungtynėse vyktų pagal taisyklės ir nebūtų tam tikrų nusižengimų. Kaip ir minėjau, Lietuvos rytas na, šiek tiek nukraujavęs. Martynas Echodas patyrė traumą, taip pat ir Krisas Kreimeris bei Benas Medžinas. Čia ir Lietuvos ryto starto penketas, Mindaugas Lukauskis, Lukas Mauro, Keplydis, Jimmy Baronas, Markas Karteris ir Trevisas Petersonas. Čia ir aikštės šeimininkai. Šiaulių komanda, na, jauna komanda, aišku, iš jos galbūt stebuklų tikėtis nereikėtų. Su penketais, aišku, susipažinsime ir prasidėjus šioms rungtynėms. Aišku, laukia įdomi dvikova ir tarp vyriausiųjų komandos trenerių. Visgi tiek ir Rimas Kurtinaitis, tiek ir Antanas Sireika yra ypač nusipelnę Lietuvos krepšinių. Ir tokių trenerių dvikova tikrai žada gerą kovą. Žiūrovų visai nemažai atvyko šiandieną į Šiaulių areną. Beje, vakar čia vyko tam tikra šventė, jubilėjus Šiaulių arenas 10 metų nuo to laiko, kai buvo atidaryta jį. Rimas Kurtinaitis aiškina savo auklėtiniams paskutiniuosius nurodymus prieš būtent šių rungtynių pradžią. On parketo jau pamažu pasirodo aikštės šeimininkai. Netrukus, aišku, tą padarys ir Vilniaus Lietuvos rytas. Šią savaitę vilniečiai žaidė rungtynės būtent Europos taurėje. Sunkios rungtynės, bet pakankamai įdomios, 91-80 pavyko įveikti Belgrado partizaną. Neišgazino vilniečių vadinamieji grobarį fanai, tai bent jau jie vadinasi būtent Belgrade. Na, jeigu bandytume versti būtent tą grobarį žodį, tai na, būtų karsta dirbėjo arba duobkasiai. Vienas iš šių variantų turėtų tikti jums. Taigi vilniečiai sugebėjo parsivežti pergalę būtent iš šio Balkanų miesto, Serbijos sostinės, 91-80. Na, įspūdingos rungtynės buvo, aišku, turbūt porai žaidėjų. Ypatingai sėkmingai sužaidė Rokas Giedraitis, pelnė net 28 taškus, čia ginčo kamuolys. Ir šią dvikovą laimi jaunasis Laurynas Birutis. Taigi jaunystė šį syk laimėjo, aišku, galima taip turbūt sakyti tą dvikovą. Donatas Sabeckis atakavo krepšį, netiksliai, vėliau sekė ir Lauryno Biručio bandymas padėti. Viskas pasibaigė tuo, kad tiesiog taisyklės pažeidė aikštės šeimininkai. Na, Giedraitis pelnė 28, net 5 tritaškius iš 8 pataikė būtent jis. Neką mažiau sėkmingai pasirodė ir šis žmogus, Lukas Mavro Kevalydis. Prieš Belgrado komandą jis pelnė net 26 taškus ir, na, aišku, tokio jo žaidimo norėtų Rimas Kurtinaitis nuolatos, čia Sabeckis. Na, asistų įvadina Šiaulių arenoje susirinkę žiūrovai. Vytautas Švakauskas atakavo iš tolimo nuotolio. Klaipėdos Neptūne galėdavo suleisti vieną kitą tritaškį išmesti. Šiauliuose, aišku, tą taip pat leidžia deriniai. Taigi, Karteris. Geras atmetimas šiek tiek toliau nuo krepšio esančio Mauro Kefalidžių. Ir būtent šis žmogus bent jau kol kas nėra sustabdomas. Aišku, patirtis yra tai, kuo išsiskiria šis žmogus. Žaidė aukščiausio lygio klubuose ir suprantama, kad tokio jo žaidimo ir tikisi Lietuvos rytas, o čia tuo tarpu Šiauliai atsidaro savo taškų sąskaitą, o Marijas Priuvitas pelno taškus, taigi galbūt Šiaulių komandos startinis penketas toks, Nikolas
Zeislotas, taip pat aikštė ketvirtasis numeris, prieš tai tritaškį įmetęs Omaras Priuvitas, taip pat aštuntasis numeris atakų organizatorius, būtent dabar esantis su kamoliu Donatas Sabeckis, ir šis jo tolimas metimas taip pat yra tikslus, ir tokie du tolimi Šiaulių komandos metimai, ir aikštė šeimininkai jau yra priekyje 6-4, sužaidus nepilnas 2 minutės šiose rungtynėse, taip pat rungtynės nuo starto startiniame penkete pradėjo Laurynas Birutis, jo numeris 11-asis, bei komandos kapitonas Vytautas Šarakauskas, jis vilki 15 numerių paženklintus marškinėlius, komandą treniruoja Antanas Sireika, ir turbūt galėtume sakyti, kad būtent Sireika yra vienas iš tų geriausių pirkinių būtent vasarą tarp sezonių. Patirtis yra tiesiog neįkainomaja šio trenerio, čia Jimmy Baronas. Na, žmogus žinantis, ką reiškia pataikyti iš toli, tą snaiperio vardą užsirekomendavo dar praėjusiame sezone, būtent Lietuvos krepšinėje, kai žaidė Klaipėdos Neptūne. Pameta kamuolį Donatas Sabeckis, nesupranta, kodėl būtent rungtynių teisėjai nusprendė būtent taip. Lietuvos ryto starto penketas toks, aštuntasis numeris Mindaugas Lukauskis, dvyliktasis Lukas Mauro Kefalydis, dvidešimtasis Jimmy Baronas. Čia tikslus patyrusio Mindaugo Lukauskio šūvis, ir jūsų dėmesį pirmoji minutės pertraukėlė šiandien. BetSafe – lažybos kazino. Dojus Agro – kryptis į ateitį. Rule number one – in flavor we trust. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Taigi patikslaus Mindaugo Lukauskio tolimo metimo, vilniečiai priekyje 10-6. Iki pirmojo ketvirčio pabaigos lieka dar net 7 minutės 25 sekundės. Na, bent jau kol kas, žvelgiant į statistiką, turbūt jie vadovautis dar nereikėtų, tiesiog per mažai laiko sužaista. Faktas tas, kad šiauliečiai kol kas iš 5 metimų į žaidimo pataikė 2, tuo tarpu vilniečiai iš 5 bandymų, būtent iš 5 metimų tiksla pasiekė 4, net 2 tritaškiai iš 2, tuo tarpu šiauliai taip pat įmetė 2 tritaškius, tiesa iš 3 bandymų. Ir būtent kol kas tie 2 tritaškiai ir yra vieninteliai metimai, kuriuos įmetė aikštės šeimininkai. Sirgalių čia pakankamai nemažai sugužėjo pasižiūrėti į savo miesto komandą. O čia Zeislofas primena apie save, pelno pirmosius savo taškus ir prisijungė prie Priuvito ir Sabeckio, kurie prieš tai buvo patakę iš toli. Mauro Kefalydis gauna bloką dabar iš Laurino Birūčio, ir sėkmingas šio žaidėjo pasirodymas. Sėkmingai beje Birūtis žaidė į rungtynėse praėjusi savaitgalį su šalies čempionu Kauno Žalgirio. Čia 2 taškai su pražanga. Rezultatyvus perdavimas priklauso Donatui Sabeckiui. Dar kartą žiūrime pakartojimą. Aš čia puikiai padirbėjo ir tas pats Vytautas Šarakauskas, bet Donatas Sabeckis, na nežinau, fenomenaliai mato aikštį ir pastebi laisvą link krepšio artėjantį savo komandos centrą, ir Laurynas Birutis tiesa baudos nepataiko, bet aišku pagirti šio žaidėjo tikrai mes galime už sėkmingą jo įkirtimą į baudos aikštelį ir tuos taškus. 10-10 dabar. Jimmy Baronas bando atakuoti netiksliai, ir tas Šarakauskas nusima kamuolį, praėjusiame sezone kurį laiką kartu gynė Neptūno spalvas, Sabeckis drąsiai iki galo, Mauro Kefalydis jau vėliau pučia kamuolį kuo toliau nuo savo krepšio. Karteris išsilaisvino iš gynybos, metimas sudėtingas, o Laurynas Birutis į savo
statistika įsirašys. Atkovotą kamuolį, taigi, kaip ir minėjau, Šiauliai paskutinėse rungtynėse žaidė su Kauno Žalgiriu, patyrė pralaimėjimą 85-67, o būtent žmogus esantis dabar su kamuoliu, Laurynas Birutis, buvo vienas iš tų, kurie buvo tikri komandos šviesuliai, dabar du Lauryno Biručio taškai. Žalgirio krepšį būtent Birutis įmetė 16 taškų, 14 taškų ir 8 rezultatyvius perdavimus atliko Donatas Sabeckis. Veronas drąsiai veržėsi ir čia pelno 2 taškus su varžovo pražanga. Taigi vėl rezultatas tampa lygus. Tik aišku, Veronas galės dar vieną baudos metimą išmesti visai netrukus. Karteris pamatė galinti arčiau krepšio artėti legionierių ir šis, aišku, protingas ir tos taškus pelnė. Dabar galės ir baudos metimo dar vieną tašką pridėti. Dar vieną baudos metimo pridėti būtent Jimmy Baronas. 5 minutės 31 sekundė lieka pirmajame kelinyje. Bauda skrodžia tinklelį. Tad vilniečiai minimaliai priekyje. Prieš rungtynes, aišku, Europos taurėje Rytas taip pat žaidė su turbūt tiesioginiu oponentu kovoje dėl medalių. Čia Sabeckis prašo varžovo pagalbos, pats Sabeckis ir vėl su kamuoliu, 5 sekundės, teks jau pačiam atakuoti Donatui Sabeckiui, jis tą daro ir na, tiesiog nesustabdomai atrodo Donatas Sabeckis. Tokius metimus tarsi įprasta diena. Vieną po kito gali išmesti Sabeckis ir čia Šiauliams tikrai nuskilo, kad su šiuo žaidėju buvo pavykę pasirašyti ilgalaikę sutartį, jau praėjusiame sezone jis atrodė labai neblogai. Nuolatos skirstė perdavimus komandos draugams, čia Mavro Kefalidis. Galbūt ne taip įspūdingai, bet jo metimas leidžia rezultatui tapti lygiam. Kas dominuoja polimas šiuose rungtynėse, sužaidus kiek daugiau nei pusę pirmojo ketvirčio, jau po 15 taškų sumetė komandos. Žiūrime, ko pasibaigšis valdo Šaulio metimas, jis skrėja pro šalį. Na, Šaulys, aišku, atvyko pats iš nacionalinės krepšinio lygos, tad tie žingsneliai Lietuvos krepšinio lygoje, aukščiausioje lygoje, kol kas nėra lengvi, būtent jis dabar ir šnekučiuojasi su rungtynių teisėjų. Pirmoji pražanga būtent Evaldui. Marijampolės Sūduvos spalvas gynė Šaulys praėjusiame sezone. Na, Rytas, kaip ir minėjau, prieš Europos taurę žaidė su Klaipėdos Neptūnu. 92-79. Namuose vilniečiai įveikė klaipėdečius, 21 tašką. Tąsik pelnė Trevisas Petersonas, 18 Mauro Kefalidis, po 12 Markas Karteris ir Trisas Kreimeris. Čia būtent Petersonas pats atakuoja. Na, dabar visiškame pakilime yra šis žmogus. Visa gaila, kad šiandien nematysime Martino Ehodo, būtent rungtynėse su Belgrado Partizan. Komanda šis žmogus patyrė kojos trauma, pernai jis gynė Šiaulių komandos spalvas ir na, buvo įspūdingų epizodų, čia urbūtis pelno taškus. Taigi būtent pernai sugebėjo visų grožių pademonstruoti savo sugebėjimus jaunasis Martynas Ehodas, labai gražiai šioje takoje vaikšto kamuolyso veteranas Mindaugas Lukauskis, suprantama, neįsigudrina nepataikyti, tad 19-17. Ir būtų šioks toks sugrįžimas, aišku, pačiam Ehodui į Šiaulius. Labai geras sezonas, būtent praėjusysis buvo atstovaujant jam Saulės miesto komandą, net teko komentuoti tą mačą su Klaipėdos Neptūnu, kuris buvo rekordinis pačiam Ehodui. Tiesiog viską, ką norėjo. Tose rungtynėse reguliariojo sezono pabaigoje darė Martynas Ehodas ir, aišku, tai buvo jo karjeros mačas. Rokas Gedraitis grįžta į aikštę. Neturbūt, aišku, sakyti grįžta, čia netinkamas žodis, bet Mindaugas Lukauskis neblogai sužaidė savo
minutės dabar sulaukia trenerio Rimo Kurtinaičio polsio minučių. Na, čia Sabeckiui nepavyko atrasti prie krepšio esančio Vytauto Šorakausko. Vyko judesys ir jau kai išmestas buvo kamuolys iš užribio, Vytauto Šorakausko toje vietoje nebuvo. Graži verpsti ir taiklus metimas iš po krepšio. Petersonas jau ketvirtasis jo asmeninis taškas. Ir būtent keturių taškų pranašumą dabar turi sostinės komanda. Sabeckis. Iš pradžio atrodė, kad gali bandyti žaisti 2 prieš 2. O tarp Arminas Urbutis atrodo šiek tiek galbūt atšalęs, jo metimas net neliečia lanko. Šauliui tenka gintis prieš Jimmy Baroną. Be šiandieną taip pat žaidžia ir Tonas Juventusas su Kėdainių Nevėžiu. Antrasis kėlinys ten jau baigėsi 45-30 priekyje būtent uteniškiai. Čia geras Roberto Carterio metimas. Galbūt šiek tiek nesusižiūrėjo ginamųjų dabar aikštės šeimininkai. Taip pat Lietkabelis žaidžia išvykoje rungtynės su Pasvalio pieno žvaigždėmis. 18-23 priekyje panevežiečiai. Kas absoliutus šio sezono lyderiai. Amaras Kliuvitas sėdasi ant solelio. Ant solelio atsisėdo ir Vytautas Šarakauskas. Šiaulių komandos gretose. Petersonas. Perdavimas komandos kapitonui Artūrui Jomantui. Šis bando žaisti nugarai krepšį. Atmetamas kamuolys prie tritaškio linijos. Gedraitis. Na, tokį įdomų metimą dabar išmetė Petersonas. Bet, na, svarbiausia, kad na, šis žmogus kol kas taip pat atrodo solidžiai. Jau šeštasis jo taškas. Kol kas neblogų ir procentų atakuoja į žaidimo vilniečiai. Iš 4 iš 15 metimo pataikė 11, 7 sekundės iki takai skirto laiko pabaigos. Šaulys, 3 sekundės, jau teks labai sudėtingą metimą išmesti Evaldui Sauliui. Bet na, kuo sunkiau, tuo geriau atrodo Šiauliams. Prieš keletą minučių Donatas Sabeckis, besibaigiant atakai skirtam laikui, paleido tolimą metimą. Dabar tą patį panašiai sugebėjo padaryti ir Evaldas Šaulys. Jo tritaškis nubraukintis šiek tiek tą vilniečių persvarą, 20-25. Netrukus prasidės ir paskutinioji pirmojo ketvirčio minutė. Štai šeimininkai norėtų apsiginti be pražangos. Ta ir pavyksta jiems padaryti. Ištiksi 24 atakai skirto laiko sekundės. Kamuolys nelietė lanko, tad savo ataką turės galimybę reksti būtent aikštės šeimininkai. Tris rezultatyvius perdavimus atliko Šiaulių komanda kol kas. Du iš jų Donatas Sabeckis, kuris yra dabar su kamuoliu. Ir šansas, kad jis išmes metimą arba atliks perdavimą, na, yra 50 prieš 50. Šaulys nepakartoja praėjusios sėkmės. Bet Šarūnas Beniušis čia atsidūrė tinkamojo vietoje. Tiesa, vos vieną sekundę lieka aikštės šeimininkams. Tą rodo ir Antanas Sireika. Primena būtent tai savo žaidėjams, kad jie nesugalvotų kur detakos, na, kurios vertė būtų 14. Sabeckis. Aišku, viskas suprantama. Perdavimas po krepšių ir taip turėtų atrodyti šį ataką. Net nespėjo išmesti laiku to metimo Zeislavas. Tad viena iš paskutiniųjų pirmojo kėlinio atakų. Laiko, aišku, turi likti ir Šiauliams. Rimas Kurtinaitis norėtų, kad komanda daugiau galbūt jų išdegintų. Čia sėkmingas metimas praktiškai nuo baudų metimo linijos. Rokas Gedraitis Šiauliuose tikrai jaučiasi kaip namie. Jam tenka na, žaisti prieš galbūt sąlyginai savo tėvą. Na, tėvas tai faktas, kad būtent yra
Robertas Gedraitis tiesiog žaisti, nes Roko tėtis yra Antano Sireikos asistentas. Perdavimas į priekį, bet jau ištiks ir paskutiniosios pirmojo kelnio sekundės. 27-20 toks yra rezultatas po pirmojų 10 minučių. Dabar mūsų laukia trumpa pertraukėlė. Bet safe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Grįžtame į Šiaulių areną, matome dabar Antanas Sireika. Šnekučiuojasi su savo komandos žaidėjams. Keletas įsimintinesnių epizodų iš pirmojo kelnio. Bent jau kol kas, tai turbūt galėtume sakyti, tam tikros taškų lenktynės vyksta čia, kadangi per pirmąjį kėlinį Rytas jau spėjo įmesti 27 taškus, o tarpu Šiauliai tai atsakė 20 čia. Kalbant apie ryškiausius žmonės, turbūt Donatas Sabeckis ir Jimmy Baronas būtų jie, aišku, taip pat sėkmingai aikštė atrodė ir Vilniaus Lietuvos ryto aukštaugiai, tiek ir Petersonas, tiek ir Mavro Kefalidis abu pelnė po 6 taškus. Tuo tarpu, na, jakis krenta, o kol kas labai solidus Vilniaus Lietuvos ryto pataikymas į žaidimo. 2 taškius metas 71% taiklumų iš 14 bandymų tikslą pasiekė 10 tritaškį. Jis nepiknaudžiauja Rimo Kurtinaičio auklėtinė iš 3 tolimų metimų pataikyti 2 ir vos vieną baudos metimą. Pirmajame kelnyje metė Lietuvos rytas, vieną baudą taip pat metė ir Šiauliaitis. Viskas susiklostė skirtingai, Rytas tą baudą pataikė, tuo tarpu Šiaulių komanda to vienintelio baudos metimo neįmetė. Na, 2 taškus 50% taiklumų meta aikštės šeimininkai Artūras Jomantas. Ryžtasi atakuoti iš toli, nes turėjo visai nemažai erdvės. Kristupas Žemaitis. Jaunas žaidėjas, jo tikslas yra įrodyti savo vertę, jo gali žaisti aukščiausiame šalies lygyje, aukščiausiame divizione. Pavoktas kamuolys dabar. Ten bando žaisti iki galo, bet pražanga buvo dar gerokai prieš tą 2 žingsnį. Šarūnas Beniušis mūsų ekranuose, bet pražanga užsidirba Kristupas Žemaitis, stabdydamas jau įsibėgėjantį Marką Karterį. Karteris šiandieną dar taškų neįmetė. Perdavimas Jomantui. Na, Šiaulių rašte Ginius Alelis galbūt norėjo žingsnių. Bet nieko nepešė, aišku, tos trumpos apeliacijos. 29-20 priekyje vilniečiai. Dabar Kristupas Žemaitis klysta, badydamas atlikti galbūt perdavimą. Tokios klaidos ir psichologiškai veikia jauną žaidėją, kuriam tos patirties aukščiausiame lygyje tikrai nėra per daug. Karteriai pasidalijo kamuoliu, o Beniušis savo sąskaitą įsirašė atkovotą kamuolį, bet, na, nežinau, kaip taip galima dabar pasidalintis kamuoliu, tiesiog padovanojo jį Artūrui Jomantui. Ir Vilniaus Lietuvos ryto kapitonas atidarė savo asmeninę taškų sąskaitą šiandieną. Įprasta Jomantas tų taškų per daug ir nepelno, vidutiniškai po 2,5 taško per susitikimą. Mindaugas Lukauskis užsidirba asmeninę pražangą, ten būtent buvo ta kova. Beniušis ieškojo Šaulio. Šaulys ir dabar bus su kamuoliu, tiesa laikinai,
nes jau ieško žmogaus galinčio priimti kamuolį. Zeislofas. Du žaidėjai spaudė Zeislofą. Pamatytas buvo Laurynas Birutis ir iš karto varžovas jau kirto per rankas Laurynui Biručiui. Per jį dažnai mes matome žaidimą per Lauryną. Kodėlgi ne, kai jaunas žaidėjas sugeba tikrai labai gerą įspūdį palikti bent jau kol kas šiame BCF Lietuvos krepšinio lygos sezone. O dabar ir du Lauryno Biručio baudos metimai. Na, pirmąjį metą pro šalį. Kol kas vienintelis žmogus, kuris meta baudas. Turiu galvoje, aišku, Šiaulių komanda dabar viena iš dviejų. Tiksla pasiekė. Ir komanda skiria lygiai 10 taškų. 21-31. Po pirmojo kėlinio šiek tiek sulėtėjo tos apsukos polime. Margiris Normantas pamato, kad yra galimybė veržtis link krepšio. Paleidžia metimą ir jis pasiekia tikslą. Šiauliams žūtbūt norint tęsti kovą būtent dėl pergalės. Svarbiausia, kuo ilgiau laikyti rezultatą apylygį. Nes tiesiog, jeigu varžovą paleisi per daug, galbūt pritrūksi jėgų tiek fiziškai, tiek ir psichologiškai. Karteris jo verpstė prieš Lauryną Birutį. Pražangaus dirba Artūras Jomantas, visiškai nesiginčia Lietuvos ryto komandos kapitonas. Buvo stumimas ir tą puikiai supranta pats Artūras. Tuo tarpu pats Jomantas dabar ir sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Trevisas Petersonas kyla į aikštę vėl. Keitimą atliko ir Antanas Sireika. Būtent su kamuoliu esantis Sabeckis. Vėl pakilo nuo suolo. Evaldas Šaulys pasižymėjęs tuo smagiu tritaškiu. Kol kas per daug neįsiminė. Birutis. Labai sudėtingas šio centro metimas ir galbūt galėjo ieškoti kitokių variantų Laurynas Birutis, bet pasirinko tą, kuris sėkmingai nepasibaigė aikštės šeimininkams. Markas Karteris. Ilgai su kamuoliu yra jis, net neieško komandos draugų, pats atakuoja iš vidutinio nuotolio ir Lietuvos ryto sirgaliai, aišku, džiaugiasi, kad šį sykį individualiai pasiteisino sužaisti Karteriui. Kristupas Žemaitis prieš Margerį Normantą, įdomi dvikova, aišku. Žemaitis visgi yra toks labiau Žalgirio mokyklos auklėtinis, tad suprantama, tam tikra priešpriešo tarp Lietuvos ryto ir Žalgirio visada yra. Danatas Sabeckis. Jo netikslus metimas buvo mūsų ekranuose. Po to sekė kova dėl kamulio, kur Laurynas Birutis laimėjo dvikovą, išprovokavo varžovo pražangą. 4 sykį jau prasižengė svečiai. Kristupas Žemaitis šiaip ne taip randa komandos draugą, kuris gali priimti kamulį. Danatas Sabeckis norėtų jo. Bet situacija bent jau kol kas to padaryti neleidžia. Žemaitis likus porai sekundžių iki takai skirto laiko pabaigos metą pro šalį. Bet Vytautas Šarokauskas buvo geroje pozicijoje. Jo kova su Petersonu baudos aikštelė ir jau patyręs Vilkas Vytautas Šarokauskas laimi šią kovą. Aišku, galbūt mes esame labiau pratę matyti, kai Šarokauskas tiesiog sulaukė gero komandos draugo perdavimo ir atlieka metimą. Dabar viskas buvo šiek tiek kitaip, jam pačiam teko pakovoti dėl taškų. Šiokia tokia dvikova baudos aikštelėje, kuri ir pasibaigė jau vėliau tiksliu Šarakausko metimu. Sabeckis. Na, kai Donatas Sabeckis įsibėgi, būna dažnai sunku sustabdyti Donatą. 23-35 po nesėkmingos Šiaulių komandos atakos, tačiau kitoje aikštės pusėje vaizdas visai kitoks. Markas Karteris, du jo taškai. Ketvirtasis Marko Karterio taškas. Iš 5 dvitaškių 2 pataikė jis. Birutis prašo kamuolio, prieš jį Mauro Kefalidis. Įsirenka
šiaulietis Nikolas Zeislofas pats mesti į krepšį. Na, per daug, aišku, emocijų jo veidą mes nematome, bet savyje tikrai džiaugiasi tuo pataikytų tolimų metimų. Neblogas legionierius Šiaulių komandai. Bet, aišku, tai nieko nereiškia, kai Giedraitis jau kitoje atakoje sugeba pataikyti tolimų metimą ir tą gerą Šiaulių tritaškį tiesiog nubraukia. Skirtumas ir toliau išlieka toks pat, 40-26, tiesiog pasikeitė skaičiai. Sabeckis rikiuoja pajėgas šiai atakai. Lauriną Birutį matėme labai toli atėjusi į pagalbą, bet Sabeckiui, aišku, jį pasiteisino iš dalies, bet pats Sabeckis atliko metimą. Dar kartą žiūrime pakartojimą. Drąsiai veržiasi Sabeckis ir, na, tokius metimus tiesiog smagu žiūrėti, kai žaidėjas sugeba pataikyti varžovus į neviltį. Tokie epizodai varo. Tiesiog darai viską, ką galėjo. O Sabeckis vis tiek paleis metimą į krepšio pusę ir jį pataikys. 2+1 pavyksta puikiai sužaisti šiauliečiams. Prie teiklaus dvitaškio ir baudos metimą pridėjo Sabeckis. Dabar jam tenka gintis prieš Margirį Normantą. Kokas žaidėjai stovi vietoje. Kedraitis. Beronas 10 sekundžių. Iki atakai skirto laiko pabaigos. Polime pražanga užsidirba Mauro Kefalydis. Bandė susikurti erdvės ir tai pasibaigė jo asmeninę pražangą, tuo tarpu Šiaulių arenoje minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Rimui Kurtinaičiui prireikė šios minutės pertraukėlės pasikalbėti su savo auklėtiniais. 29-40 vilniečiai yra priekyje, 9-13 šį ketvirtį taip pat laimi Vilniaus Lietuvos ryto komanda Lukas Mauro Kefalydis. Kol kas šiandien pelnė 6 taškus, bet įdomu tai, kad nei vieno kamolio kol kas net kovojo Mauro Kefalydis. Na ir sezone taip pat tų kamolių per daug nenusiima, vidutiniškai beveik po 2,5 kamolio kiekviename mače. Bet su lygikvienomis rungtynėmis visus kūdingiau atrodo Mauro Kefalydis. Tiek yra su Klaipėdos Neptūnu, tiek vėliau ir su Belgrado Partizanu. Gerokai daugiau tritaškių metimo. Išmetė Šiauliai, net 14 tritaškių paleido link krepšio. 5 pasiekė tikslą, 35%. Rytas metė vos 5. Tritaškius iš jų 3. Atsidūrė ten, kur norėtų būtent ir tie patys žaidėjai, kurie atlieka metimą. Čia aikštės vidurėje Normantas sugeba pavokti kamuolį, bet taškų nepelno. Donatas Sabeckis. Vėliau ir Vytautas Šarakauskas būtent pasirūpino tuo, kad tai neįvyktų, bet kitoje išties pusėje klaida atsako ir dovanėlė. Šiaulių komanda. Rimas Kurtinaitis piktas, Lukas Mauro Kefalydis rodo, kad na, ką čia be padarysi. Kristupas Žemaitis gyla nuo suolo. Pirmasis jo išėjimas į aikštę nebuvo ypatingai sėkmingas. Žiūrėsime, kaip dabar atrodys būtent Kristupas Žemaitis. Gero jo žaidimo taip pat norėtų Antanas Sireika, tiek ir Šiaulių arenoje susirinkę žiūrovai. Komanda atsilieka 11 taškų skirtumų dabar. Sabeckis prieš Beroną. Jis jau baudos aikštelė. Kaip puikiai pamato dabar. Na, neįsivaizduoju, kaip Šarūnas Beniušis dabar buvo įsigudrinęs neįkrauti tokio kamuolio, kaip ant lėkštutės buvo padėtas šis kamuolys
adresuotas iš Donato Sabeckio. Ir tiesiog visa arena net nuščiuvo po to epizodo. Vėliau, aišku, Šiauliai pelnė tos taškus. Bet viskas pirmojo bandymo būtų atrodė kur kas gražiau, kadangi ir pats perdavimas buvo ypač solidus. 31-40. Rytas pradeda savo ataką. Dabar Beniušį po nesėkmingo epizodo puolime bandant įkrauti į krepšį. Tenka gintis prieš Mavro Kefalidį. Šis atmeta kamuolį Giedraičiui. O Margirio Normanto žaidimo instrumentas nepasiekė. 2:36 lieka iki didžiosios pertraukos. Donatas Sabeckis ir vėl veržiasi link krepšio. Dabar jo žaidimas nugara. Puskablis ir Jimmy Baronas, nors ir tikrai nebuvo pats aukščiausias žmogus baudos aikštelėje, tačiau nusiėmė jau trečią asmeninį kamuolį. 14-12 atkovotų kamuolių statistikoje priekyje aikštės šeimininkai. Sabeckis paspaudė Jimmy Baroną, kadangi Šiaulėjams tai tik antroji komandinė pražanga. Galima sakyti, kad protingai sužaidė Donatas Sabeckis. Kartais verta užsidirbti vieną kitą pražangą, tuo tarpu Antanas Reika prašo savo minutės per traukėlę Šiaulių arenoje. BetSafe. Lažybos. Kazino. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Bijši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. 2:13 lieka iki antrojo kėlinio pabaigos Šiaulių arenoje. Aikštės šeimininkai Šiauliečiai 31-40 atsilieka nuo Vilniaus Lietuvos ryto. Pertraukos metu, aišku, čia pasirodymas surengė ir Šiaulių komandos šokėjos. Jų šokio, aišku, labiau reikia Šiaulių sirgaliams, kadangi jų komanda bent jau kol kas atsilieka ir tos nuotaikos būtent geresnis yra Vilniečių stovykloje. Tad šokėjams tenka pagerinti ir sirgalių nuotaiką. Kristupas Žemaitis mūsų ekranuose dabar. Kol kas 0 taškų ir -3 naudingumo balai per sužaistas 7 minutes. Geriausiai atrodo Donatas Sabeckis iš aikštės šeimininkų pusės. Sužingsnuoja dabar Vilniaus Lietuvos ryto legionierius Jimmy Baronas. Aišku, kiekvienas švilpukas yra palydimas neigiamomis emocijomis ir, aišku, su nesutikimu su traktuota klaida arba pražanga. Donatas Sabeckis šiandieną du rezultatyvius perdavimus atliko. Galėjo, aišku, jų būti ir daugiau, jeigu tas pats Beniušis būtų sugebėjęs įkrauti kamuolį iš viršaus. Vytautas Šarakauskas pabandė laimę iš tolimos distancijos šįsyk nesėkmingai. Net 7 kamuolius šiandieną jau spėjo nusimti Vytautas Šarakauskas ir taip pasiekti jau savo įprastą vidurkį rungtynėse, nesužaidus nei 2 kelinių. Tokiame mače. Nebukmekeriai tarsi ir nurašė Šiaulių komandą, nepaisant to, kad rytas yra priversta žaisti be kelių ypač svarbių žaidėjų. Mavro Kefalidis sulaukė perdavimo, kai baudos aikštelėje praktiškai buvo tuščia, pelno 2 taškus. 8 Luko taškas ir vėl 2 ženklė. Vilniečių persvara 42-31. Karakauskas čia ir toliau kovoja su Mauro Kefalidžiu. Abudu demonstratyviai rodo, kad varžovas jį prilaiko, bet šį kartą jau graikas užsidirba asmeninę pražangą. Šiek tiek matome sirgalių. Atvyko ir iš Vilniaus palaikyti sostinės komandos. Pakankamai gerą kampaniją vykdo Vilniaus komanda, taip reklamuodama ir keldama savo komandą. Kai kuriems Lietuvos krepšinio lygos klubams yra tikrai kur pasitemti. Žinome, kad mes ir galiai buvo tarsi ir nusisukę nuo sostinės komandos.
šiame sezone atrodo, kad ir vėl tą pasitikėjimą bent jau avansu įgijo vilniečiai. Kristupo Žemaičio pasirodymas ir toliau blankus šiandieną. Metimas paskutinę sekundę skrėjo pro šalį, pražanga polime dabar užsidirbo Petersonas. Rimas Kurtinaitis susiėmė su žveido, negalėdamas patikėti, kaip taip reikia sužaisti. Aišku, jeigu sudėtyje šiandieną būtų Benas Medžianas, Krisas Kremeris ar Martynas Echodas, tikėtina, kad rezultatas galėtų būti solidesnis. Turiu galvoje, aišku, Vilniaus Lietuvos rytą. Trys labai svarbus žaidėjai. Na ir Martynas Echodas tikrai nustebino, kai net apsivilkęs sostinės komandos marškinėlius, atrodo ir toliau labai solidžiai. Donatas Sabeckis sėkmingai provokuoja pražangą. Baudų metimus atliks po poros akimirkų Donatas Sabeckis. Labai gražus jo metimas iš riešo. Pirmoji bauda pasiekė tikslą, 2 iš 2 šiandieną. O čia ir trečia bauda apskritai šiose rungtynėse jam. Įdomu, ką galvoja Rimas Kurtinaitis. Pabando paspausti dabar Kristupas Žemaitis su Sabeckiu. Margirį Normantą švilpimas Šiaulių arenoje. Danas Reika dabar net ir kalbasi su rungtynių teisėju, sakydamas, kad čia tikrai pražangos nebuvo. Įrodo apie įvykius šiek tiek anksčiau buvusius, kai galbūt tam tikrai susistumdymai nebuvo traktuojami kaip pražanga. Tiksi paskutiniosios antrojo kėlinio sekundės su kamuoliu Markas Karteris. Vis dar galvoja vilniečiai, kokį derinį reikėtų atlikti dabar. Aišku, suskupti reikėtų tai padaryti jiems. Petersonas pats atakuoja iš toli, taikliai iš krašto skrėja. Taiklus tolimas metimas, 45-33 priekyje Vilniaus Lietuvos rytas. Taigi kol kas tokia pirmoji rungtynių pusė, dar kart matome ir paskutinį epizodą. Geras Karterio perdavimas ir Petersonas į... BetSafe. Lažybos. Kazino. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Galite leisti kabliu, galite dusis sūkę, galite kaip norite, galite...
Lūkai, ko toks susirūpinęs? Kas? Thank you.
Taip. Jautiesi. Tai lieva galva pas tave gal. Lieva galva. Normaliai mes. Vakar. Ai antrą grajų biškį išrūkštą galvą, ne? Vietai. Jo, jo. Tu esi supranti automatiškai pripindintas savo balsas, pripindintas automatiškai prie to. Kai čia iš reklamos pamatai arenos vaizdą, žinau, kad tavo mikrofonas įjungtas. Aš net neužsukinėjau tavęs visiškai, žinai. Žinau, aš rūdų nepradėsi kalbėti, tai... Galima eiti į highlightą. Eik reklamą, Lukai. Two, you gotta stick with it. I feel good for it. I feel bad for it.
Canes, change your soda. Grįžtame į Šiaulių areną, Lietuvos krepšinio lyga, bet Seif Lietuvos krepšinio lyga Šiaulių Šiauliai sustinka su Vilniaus Lietuvos rytu. Jūs matote jūsų dėmesį dabar gražiausi pirmosios rungtynių pusės epizodai. Kalbant apie ryškiausias figūras būtent šiandien, aišku, Donatas Sabeckis 11 taškų pelnė, jis taip pat atliko porą rezultatyvių perdavimų bei atkovojo du kamuolius, Vytautas Šarakauskas pasižymėjo ne tik taškais, jų pelnė 4, bet ir atkovojo net 7 kamuolius. Vilniečių gretose Trevisas Petersonas pelnė 9, Lukas Mavro Kefalidis pasižymėjo 8 taškais, o Jimmy Baronas pelnė 6. Kol kas bendra komandinė statistika kovoja dėl kamuolių priekyje aikštės šeimininkai 17-14. Tiesa, rezultatyvių perdavimų grafoje jau solidų pranašumą turi Vilniečiai, net 12-4 pirmauja prieš aikštės šeimininkus sostinės ekipą. Na, šiek tiek aišku suprantama, Vilniečiai prieki 45-33, tad daugiau pelnytų taškų sąlyginai siejasi būtent su rezultatyviais perdavimais, su sėkmingo kamuolio dalyjimusi. Iš žaidimo gerokai sėkmingiau krepšį atakuoja Vilniaus Lietuvos rytas. 66% visų metimų pasiekė tikslą. Iš 24 dvitaškių į krepšį įkrito 16. Tritaškių metė nedaug, iš 6 įmetė 4 ir pataikė vieną baudos metimą iš vieno bandymo. Tarpu šiauliečiams sekasi sunkiau. Dvitaškai 43%, 7 iš 16, tritaškai iš 16, 5, tad tiek pat tritaškių ir tiek pat dvitaškių yra išmetusi Šiaulių komanda. Pirmoji Šiaulių ataka, Laurynas Birutis atakavo krepčių kovodamas prieš Luką Mavro Kefalidį. Ir sąlyginai laimėjo tą dvikovą, aišku, taškai nėra pelnyti, bet su kamoliu ir toliau išliks Šiaulių Šiauliai. Vytautas Šarakauskas laimėjo tą dvikovą. Kristupas Žemaitis ieško kam atiduoti kamuolį. Vytautas Šarakauskas, mažesnis karteris, gynėsi tenais prieš Vytautą Šarakauską. Sudėtingas Donato Sabeckio metimas, bet kaip žinia, kuo sudėtingiau, tuo Sabeckiui kartais ir lengviau. Šis tik ta taisyklė nepasitvirtino. Dabar techninė pražanga. Atsarginių žaidėjų suolas susidirba techninę pražangą. Turbūt per daug emocionaliai reaguoja į tam tikrus epizodus. Ant suolo matome ir Beną Medžiną, ir tą patį Martyną Echodą. Būtų įdomu stebėti šį žaidėją žaidžiantį prieš savo buvusią komandą. Jau Šiauliuose pernai sulaukęs daugybės progų pasižymėti ir atsiskleisti. Galbūt ir pasisekė pačiame Echodui praėjusime sezone, kad Šiauliai išgyveno tokį sunkų laiką. Ir tiesiog nesankiam žaisti Echodui tekdavo arti aikštėje. Bet aišku, sunkus darbas atsiperka. Dabar šis žmogus yra jau Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkas. Ir būtent šioje komandoje jis demonstruoja taip pat labai gerą žaidimą. Apie porą savaičių kalbama, kad nebus Martino Echodo aikštėje. Rungtynėse su Partizan komanda Europos taurėje. Savaitės viduryje jis patyrė kojos traumą. Čia žiūrime Donato Sabeckio paskutinį puolimo epizodą. Veržėsi link krepšio ir išprovokavo pražangą metimo laiku Donatas Sabeckis. Šiandieną baudas meta užtikrintai. Tiesa, po to žodžio užtikrintai bauda jau skrėja pro šalį. 11 taškų. Šiandieną jau pelnė Donatas Sabeckis. Jis yra lyderis savo komandoje. Viena iš dviejų baudų pasiekė tikslą. Iš 5-4 baudas pataikė Donatas Sabeckis šiandieną. Perteris prieš įginasi Žemaitis. Jimmy Baronas bando išsivaduoti iš varžovo
pančių. Oi, kaip čia puikiai suvaikšto kamuolys ir Laurynas Birutis, aišku, tiesiog sugadino gražų epizodą, taškai yra įskaitomi. Numušė kamuolį besileidžiantį į krepšį. Du taškai atitenka Lukui Mauro Kefalidžiui. Jau 10 šiandieną pelnė graikas. Ir jo patirtis ir dažnas ramumas aikštėje yra labai svarbus žaidžiant ir sunkias rungtynes, aišku. Pozicinę ataką dabar rengia sostinės krepšininkai. Jie priekyje 12 taškų skirtumų, 47-35. Karteris į baudos aikštelę ir dar kartą Lukas Mauro Kefalidis. Dvi sėkmingos šio žaidėjo atakos, taip pat aišku ir rezultatyvus perdavimai atitenka komandos žaidėjams. Tad tas skirtumas rezultatyvių perdavimų tik auga. Laurynas Birutis dabar bent jau kuriam laikui sumažina savo komandos atsilikimą. Petersonui buvo bandoma kabinti kamuolį, bet šis jo nepasiekė. Vytautas Šarakauskas jau po poros akimirkų jį atiduos Donatui Sabeciui, kuris pradės savo komandos ataką. Kristupas Žemaitis šiandieną minus 4 naudingumo balai, sėdasi praktiškai suolo vidurys. Evaldas Šaulys aikštėje. Kada jis jau yra žaidęs Šaulys Lietuvos krepšinio lygoje, o Donatas Sabeckis solo reidas. 14-asis Donato taškas. Kol kas polimėjus yra numeris vienas. Taip pat ir ieškant komandos draugų. Savo komandoje 3 rezultatyvus perdavimai. Yra Sabeckio sąskaitoje. 10 taškų dabar skiria komandas. Šeši keturi. Trečiąją kėlinį laimi aikštės šeimininkai, kurių šiandieną sirgalių susirinko išties labai nemažai. Vieną tribūną matome ir Vilniaus sirgalių atvykusių palaikyti sostinės komandą ir jie nori tokių tolimų metimų, kurį dabar pataiko Trevisas Petersonas. 12-asis šio aukšto ūgio taškas. 12 naudingumo balų taip pat. Yra jo sąskaitoje kol kas, Evaldas Šaulys. Nacionalinėje krepšinio lygoje, aišku, buvo drąsesnis, dažniau imdavosi iniciatyvos. Dabar CFLKL jam yra sunkiau. O Laurynas Birutis taip pat pernai žaidęs tai pačioje nacionalinėje krepšinio lygoje, demonstruoja, kad jo sugebėjimai jau dabar atitinka Lietuvos būtent aukščiausios lygos normas. Taip turi kovoti centras. O veteranas Mindaugas Lukauskis pelno 8-ąjį savo tašką. Antrasis Mindaugo Lukauskio tikslus tolimas metimas. Kol kas iš 2-2. Dabar ir pražanga. Pavyksta uždirbti, mažo to 2 taškai. Aišku, yra įskaitomi. Donatas Sabeckis ir vėl atrado savo komandos draugą. Du varžovus prie savęs pritraukti sugebėjo Donatas Sabeckis. Vėliau atliko perdavimą nežiūrinti būtent į komandos draugo pusę. Ir tiesiog gražu žiūrėti, kaip Sabeckis mato aikštę. Laurynas Birutis iššūkis jam. Taškus pelnyti jam sekasi visai neblogai, bet baudos yra jo tas tam tikras achilo kuldas. Šiandieną iš 4 vos vieną baudos metimą pataikė Laurynas Birutis. Petersonas prieš tai tiksliai pasiuntė kamuolį į krepšį iš tolimos distancijos. Čia jau ūgio persvara prieš Sabeckį. Tam tikros Sabeckio pretenzijos galbūt Laurynui Biručiui, kad jis neusėmė geros padėties. 57-43 iš Vilniaus Lietuvos ryto varpinės. Kol kas be komandinių pražangų žaidžia Šiauliai. Po didžiosios pertraukos Sabeckis 5 sekundės, labai sudėtingas metimas ir labai arti to, kad pataikytų būtų buvo Laurynas Donatas Sabeckis. Lukas Mauro Kefalidis. Po didžiosios pertraukos yra mislė numeris 1 šiandieną, tuo tarpu Antanas Sireika prašo minutės pertraukėlės. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi.
Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Sugrįžtame iš Šiaulių areną. 43-59. Priekyje Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Tada Antanas Reika būtent ir paprašė tos mintis Petrukėlės. Norėdamas pasikalbėti su savo auklėtiniais, kol kas po didžiosios pertraukos labai sunkiai sekasi stabdyti šiauliečiams tą patį Luką Mavro Kefalidį. Iki pertraukos jis turėjo 8 taškų savo sąskaitoje, tačiau po didžiosios pertraukos jų jau 14. 14-10. Priekyje būtent trečiajame kėlinėje vilniečiai ir jų persvaro jau yra pakankamai solidi. Šiauliečiai suprantama. Yra jauna komanda, daug ambicingų žaidėjų, kurie dar tik tais pradeda įrodinėti savo vertę krepšinė. Karteris, Petersonas, pats jau žaidžia iki galo. Mindaugas Lukauskis kovoja su Vytautu Šarakausku. Ir Vytautas Šarakauskas turėtų būti baudžiamas asmeninę pražangą. Pirmoji komandinė. Šiauliams. Pirmoji pražanga ir pačiam Vytautui Šarakauskui dabar. Markas Karteris. Atranda Pedersoną, šis atakuoja iš toli ir taikliai. Rekordinė vilniečių persvara. 62-43, vos vienas taškas juos skiria nuo atakos jubilėjinės 20 taškų ribos. Rokas Gedraitis vagė neatsargų Sabeckio perdavimą. Kabinamas kamuolys dabar Mindaugui Lukauskui, bet Sabeckis nusprendžia, kad jo arenoje tokių juokų nebus. Kitoje aikštės pusėje Evaldas Šaulys smėgė tritaškį ir tokia emocinė dabar pakilimo banga. Šiaulių komandoje pavyko iš pradžių Sabeckiui užkirsti kelią efektingam epizodui. O vos po poros sekundžių jo Evaldas Šaulys smeigia tolimą metimą. Petersonas pats atakuoja iš toli. Rokas Gedraitis taiso komandos draugo metimą. 7. Roko Gedraičio taškas. Būtent šios dienos rungtynėse vidutiniškai, praktiškai po 10 taškų. Bet ir Lietuvos krepšinio lygoje meta Gedraitis. Iš vidutinio nuotolio dabar Laurynas Birutis, Vytautas Šarakauskas ir toliau. Pavyzdinė jo kova po krepšių. Dabar sėkmės pritrūksta Šiaulių aukštaugiui. 9 atkovo kitamoliai jo sąskaitoje. Dabar Rokas Gedraitis pats atakuoja iš tolimo nuotolio. Praėjusius atakos sėkmės pakartoti jam nepavyksta. 64-46. Priekyje vilniečiai. 3:40 lieka iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Vytautas Šarakauskas, čia drąsiai išmetė tolimą metimą. Laurynas Birutis, aišku, pasaugojo būdamas po krepšiu. Laurynas Birutis už kalbas. Dabar ir užsidirba techninę pražangą. Tiesiog bėgdamas į gynybą. Kažką pasakė ne to. Bet šis žaidėjas. Bent jau toks vaizdas susidarė, kad teisėjas parodė, kad yra skiriama techninė pražanga. Antanas Reika dabar turi jau ir psichologo darbą atlikti, nuraminti savo žaidėjus. Taip, visgi Birutis susidirbo tą techninę. O Mindaugas Lukauskis prie baudų metimo linijos. Vienu tašku pavyksta padidinti komandos persvarą, plus, aišku, Rytas dabar bus su kamoliu. Jeigu Birutis, aišku, nebūtų prisikalbėjęs, po vieną tašką būtų pavykę išvengti, tiesiog būtų reikėję gintis. Jo mantas, perdavimas į kraštą Gedraičiui. Kamuolys ir toliau. Pakankamai nebloga juda, čia randamas Karteris, jo pakankamai sudėtingas metimas ir Robertas Karteris. Pelno taškus, 4. Jo taškas.
Taigi abu karteriai šiandieną pelnė po 4 taškus. Tiesa, Markas Karteris atliko net 9 rezultatyvius perdavimus. Kristupas Žemaitis, dar vienas jo metimas pro šalį. Juodos rungtynės Kristupui Žemaičiui. Ir taip jau turėjo minus 4 naudingumo balus. Robertas Karteris. Antroji sėkminga ataka iš eilės, kai taškais tą ataką pabaigė Karteris. Sabeckis. Pats veržės iki galo, Gajus laikė ore, Vytautas Šarakauskas pakovojo dėl kamulio, pelno 2 taškus. Ir į savo sąskaitą jau įsirašo ir 10 atkovotą kamulį. Yra nepralenkiamas žmogus šios dienos rungtynėse, Giedraitis. Atakuoja iš toli ir smeigia 3 taškį. Šiaulių arenos lankai, aišku, pažįstami Rokui Giedraičiui. Nebejoju, kad ir su savo tėvu, būtent Robertu Giedraičiu, pasikalbė ir prieš šias rungtynes. Ketvirtoji komandinė pražanga Vilniaus Lietuvos rytui šiame kelnyje. Giedraitis ir užsidirbo asmeninę pražangą, dar kartą žiūrime pakartojimą. Sabeckis, kaip ir įprasta sau, žaidžia drąsiai ir agresyviai ir tai padeda provokuoti tas pražangas, kurias vėliau galima bandyti paversti taškais nuo baudų metimo linijos. Rytas metė vos 2 baudos metimus šio vakaro susitikime. Na, jokingas skaičius. Na, tiesiog, Šiaulių Šiauliai nesugeba prasižengti tiek daug kartų, kad komanda pažeistų taisyklės daugiau nei 4 syk. Galbūt galima sakyti, kad ir vilniečiai nežaidžia ypač agresyviai, neaštrina to žaidimo. Tam dėl to tų baudų metimo skaičius yra mažesnis. Šiauliai metame nuolatos. Veržiasi link krepšių ir šiandieną visą metę jau 10 baudos metimų, pataikė 6. Po pertraukos vilniečiai pagerino kovą dėl kamolių. 24-23 dabar jau priekyje. Čia jie. O persvaro ir toliau auga Margaris Normantas. Jaunas žmogus, Rimas Kurtinaitis, tiek ir praėjusiame sezone kalbėjo, koks jis žaidėjas gali būti, kokio aukšto lygio gali būti Margaris Normantas, jeigu sugebės sėkmingai progresuoti. Arminas Urbūtis pelno 2 taškus. Prie savo jau turimų 2 prie dar 2. 25 taškai. Skiria komandas 75-50. Ir na, jeigu Vilniaus Lietuvos rytas išlaikys tą savo įprastą taškų skaičių kėlinyje, labai tikėtina, kad 3-ženklį skaičių pasibaigus šiai dvikovai mes išvysime. Tuo tarpu Šiauliams pulti varžovo krepšį sekasi sunkiai. 36% pataikymų į žaidimą. Šiandien atakuoja šiauliečiai ir net 69 Vilniaus Lietuvos rytas. Įspūdingas skaičius. Urbūtis. Vytautas Šarakauskas įmetė ten kamuolį jam. Urbūtis ištiksėjo 24 sekundės. Taigi Vilniaus Lietuvos rytas sugeba drausmingai apsiginti nuo Šiaulių atakos. 32 sekundės ir 70 lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Laurinas Birutis vėl aikštėje. Vytautas Šarakauskas sėdęs ant suolo, jo paslaugų dar aišku prireiks. Ketvirtojo kėlinio metu, tiesa, ar tos jo paslaugos bus ypač naudingos ir vertingos, čia yra klausimas, kadangi komandas jau skiria net 25 taškai ir galbūt Antanui Sireikai tiesiog verta jau bandyti patausoti savo veteraną. Robertas Karteris pelno 2 taškus. 8. Roberto Karterio taškas, 5 sekundės iki kėlinio pabaigos, Sabeckis drąsiai iki galo ir mes 2 baudos metimus. Donatas Sabeckis, agresyvumo ir tos drąsos tikrai netimsi iš Donato Sabeckio, čia puikiai apkvailino 2 Lietuvos ryto legionierius. Šiaulių krepšininkai, Donatas Sabeckis šiandieną iš 5 baudos metimų pataikė 4. Septyniasdešimt septyni po pirmos taiklios baudos.
Antroji skrėja pro šalį, bando pats Sabeckis koloti dėl kamuolio, užsidirba asmeninę pražangą. Trečioji komandinė pražanga būtent Šiaulių Šiauliams. Beniušis ir Evaldas Šaulys sugrįžo ant parketo. Matome, na, tokius pakankamai neypatingai daug laimės turinčius sirgalių veidus. Perdaimas per visą aikštį ir Rokas Giedraitis tiesiog dabar pasikalbėti į pertrauką keliauja tikrai labai geros nuotaikos. Dar kartą, aišku, pamatysime tą epizodą. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe LK Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse tarp Šiaulių Šiaulių ir Vilniaus Lietuvos ryto, galima sakyti, net ir nepadarus. Rezultatas tapo 79-51 priekyje svečiai iš Vilniaus sostinės komanda. Na, trečiasis kėlinys tiesiog katastrofiškai susiklostė Antano Sireikos kariaunai. 18-34. Mečiai kėlinį pralaimėjo aikštės šeimininkai ir suprantama, kad na, dar galvoti apie pergalę praktiškai nebėra jokių šansų. Matinius ekranuose buvo ir keletas įsimintiniausių trečio ketvirčio epizodų. Taip pat šiandieną vyksta dar dvejos rungtynės. Utenos Juventusas žaidžia su Kėdainių Nevėžiu. Rezultatas ten po dviejų kėlinių buvo 45-30. O čia duotas startas ir paskutiniam ketvirtajam kėliniui. Laurynas Birutis mažina atsilikimą, taigi na, nors Juventusas turėjo pranašumą prieš Nevėžį, bet tas rungtynės pralaimėjo 80-74. Pieno žvaigždės žaidžia su Lietkabeliu 64-56 priekyje Panevėžio komandai ir paskutinėsios trečiosios rungtynės būtent šiandien BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Čia komandos apsigyti sėkmingais metimais. Karteris. Veržiasi link krepšio, du varžovai prie jo, pas Karteris ryštasi atakuoti metimą į krepšį. Abūt jau ir paskubėjo ir pervertino savo jėgas Robertas Karteris, kadangi varžovas ten buvo Laurynas Birutis. Čia žaidėjo, aišku, prisibijo pirmiausia dėl ūgio. Kristupas Žemaitis šiandien juodai nesiseka jam, dabar dar ir pražanga polime. Užsidirba Kristupas Žemaitis. Nesvarbu, aišku, kad psichologiškai nepalūžtų žaidėjas. Dar kartą matome tą epizodą, puikiai poziciją užsiėmė Vilniaus Lietuvos ryto komandos kapitonas Artūras Jomantas. Kedraitis žybėjo rungtynėse su Partizanu. Robertas Karteris iš toli 82-54. Labai sudėtinga šiauliečiams. Ir na, tu gali gintis nesigynęs. Jeigu komanda sugeba krepšį atakuoti žaidimo praktiškai 70% pataikymų, tavęs net ir tiesiog geležinė gynyba gali negelbėti. Aišku, geležinė šiandieną
Šiaulių komandos gynybos mes tikrai pavadinti negalime. Galbūt labiau net tiesiog be gynybos galėtume sakyti. Čia trys baudos metimai. Bus netrukus. Aišku, pilnos laimės Gedraičiai truko tik to tritaškio su pražanga. Ir dabar gerą formą demonstruoja Gedraitis. Sėkmingai žaidė paskutiniosiose Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse su Klaipėdos Neptūnu. Dabar pirmąją baudą Gedraitis pataiko. Taigi su Rytu. Palaiko ir antrąjį baudos metimą. Robertas Gedraitis. Aišku, Vaidas Paulikienas susimastė. Tačiau šį sezoną suprantama žymiai daugiau. Geros nuotaikos gali suteikti aikštės šeimininkams. Kadangi komanda jau nėra ta, kurią gali pervažiuoti, kas nori. Čia Laurynas Birutis nebeturi jokių variantų tik sugrūsti kamuolį iš viršaus, prisimenama trečiojo kelnio metu. Antrojo kelnio metu, kai vienas iš Šiaulių komandos žaidėjų buvo įsigudrinęs neįkrauti kamuolio iš viršaus. Robertas Karteris, 5 sekundės iki atakos skirtų laiko pabaigos, jis žaidžia prieš Birutį ir laimi tą dvikovą. Ir Robertas Karteris lygiai taip pat kaip tas pats Lukas Mauro Kefalidis. Po didžiosios pertraukos atrodo solidžiai. O jų solidumas ir būtent solidus žaidimas leidžia dabar Šiauliams, tai yra Vilniaus Lietuvos Rytui, turėti daugiau nei 30 taškų persvarą. 87-56. Karteris ten dar Šaulys bando pakovoti dėl to kamuolio, įsivadavo. Markas Karteris iš varžovų gynybos, jo metimas iš pokrepšio 89-56. Šeštasis Marko Karterio taškas ir net 13 rezultatyvių perdavimų atliko šis žaidėjas. Įspūdingas skaičius, nes na, Šiaulių komanda, visa komanda atliko tik tais 10 rezultatyvių perdavimų, kad vienas Markas Karteris atliko daugiau rezultatyvių perdavimų nei visa Šiaulių komanda. Rimas Kurdinaitis jūsų ekranuose. Visada būna pretenzingas savo auklėtiniams. Bet galime drąsiai sakyti, kad visas darbas jau yra padarytas. Belieka tik išlaikyti vilniečiams turimą persvarą. Laurynas Birutis meta baudas. Ir šį kartą pataiko 2 iš 2. 6 minutės 44 sekundės lieka iki šių rungtynių pabaigos. Jimmy Baronas pirmoje rungtynių pusėje dažnai buvo pastebimas Jimmy Baronas. Dabar Artūras Jomantas iš žaidimo iš vidutinio nuotolio bandė takuoti krepšį netaikliai. Turbūt jis jo verpstent, jos nepasimovė. Artūras Jomantas, čia tolimas metimas. Ir, na, panašu, kad minutės per traukėlės nusprendė paprašyti Vilniaus Lietuvos ryto trenerių štabas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda. Po dviejų kelnių kardinaliai sumažino tolimus metimus Šiaulių komando, tačiau būtent tas taktinis pakeitimas vaisių neduoda. Ketvirtojo kelnių metu šiauliečiai turi ypač solidų deficitą 61-89. Šeimininkai atsilieka
nuo varžovų iš Lietuvos sostinės. 39 procentų pataikymų į žaidimą, bent jau kol kas tikrai pasigirti negali aikštės šeimininkai, tuo tarpu priešingai jaustis turėtų Vilniaus Lietuvos rytas. 66 procentai į žaidimo, būtent tiksla pasiekė vilniečių metimų, 56-37, čia aišku skaičiuojant ir tolimus metimus ir metimus iš dviejų taškų zonos, nors tas aišku pataikymas yra praktiškai identiškas iš abiejų distancijos dalių. Galbūt jis prie tritaškio linijos jo kova tenais, o Laurynas Birutis tikrina Šiaulių arenos lankų tvirtumą. Antras jo dėjimas per vos porą atakų. Pačiam nuotai, kad turbūt bent jau šiek tiek gali pagerėti po tokių super efektingų epizodų. Dabar ir apsigina šiauliečiai nuo varžovų atsako. Laurynas Birutis po sėkmingo žaidimo polime sugebėjo ir apsiginti. 17 taškų pelnė jau Birutis šiandien, plus 8 atkovoti kamuoliai. Kristupas Žemaitis, perdavimas visiškai į niekur. 0 taškų per 20 žaidimo minučių ir minus 6 naudingumo balai jau dabar. Neįdomu, ką galvoja pats Kristupas apie būtent šiandieninį savo pasirodymą. Su Kauno Žalgiriu buvo tikrai solidus pagalbininkas. Nepaisant to, kad šiauliečiai pralaimėjo, na, čia Jimmy Barono gink negynės. Sugeba pataikyti jis. Puikiai diena, kalbant apie visą Vilniaus Lietuvos ryto komandą, puikių procentų į žaidimo krepšį atakuoja sostinės krepšininkai. Ir, na, ko ne 30 taškų persvara, turbūt per daug ir nestebina Laurynas Birutis. Dar vienas individualus jo pasirodymas. Dar du taškus į savo sąskaitą įsirašys Laurynas Birutis. Na, su Žalgiriu Kristupas Žemaitis pelnė 12 taškų. Tuo tarpu rungtynėse su Vilniaus Lietuvos rytu, na, jis yra minimas tikrai ne iš gerosios pusės, bent jau šiandien. 4 minutės lieka iki mačo pabaigos. Birutis pats nusiima kamuolį, vėliau pabando atakuoti krepšį antrojų šansų, išprovokuoja baudą. Antroji komandinė pražanga Vilniaus Lietuvos rytui. Dvi komandinės pražangas taip pat turi ir Šiaulių krepšininkai. Kamaras Priuvit ir Donatas Sabeckis, šis gynėjų tandemas, grįžta į aikštę. Mindaugas Lukauskis aikštėje taip pat. Laurynas Birutis, nepaisant savo geros kovos ir po krepšių ir tikrai gero asmeninio pasirodymo, 19 taškų šiandieną pelnė jis, plus 9 atkloti kamuoliai. Tad, na, labai tikėtina, kad Birutis atkovos tą dar vieną kamuolį ir taip surinks dvigubą dublį, nors Antanas Sireika po vienu iš dviejų pataikytų Biručio baudų sodina savo centro ant suolo. Margiris Normantas. Abartas Karteris, Mindaugas Lukauskis, Kūras Jomantas. Geras perdėjimas dabar Margiriui Normantui. 9 sekundės lieka šiai vilniečių atakai. Puikiai vaikšto kamuolys visos atakos metu ir, na, viską tai sėkmingai užbaigė ne kas kitas savo komandos veteranas Mindaugas Lukauskis. Apvali, 30 taškų persvara dabar priklauso vilniečiams, 96-66. Priuvit atsako tolimų metimo ir šis Šiaulių komandos legionierius. 6 taškus šiandieną Omaras pelnė. Vidutiniškai šiame sezone po 3,5 meta šis Šiaulių gynėjas, Robertas Karteris, Margeris Normantas. Čia praktiškai paguldė ant parketo Margeris Normantas Evaldo Šaulį. Ataka tęsiasi, 2 sekundės. Pats Lukauskis turės atlikti metimą, bet, na, viskas jau padaryta po laiko. Apie perdavimą jau nereikėjo galvoti pačiam Mindaugui Lukauskiui, galbūt tiesiog nepažiūrėjo į švieslentę. Ir tas jo perdavimas jau buvo
visiškai nenaudingas, ištiks jo 24 sekundės. Šiaip netaip išlaiko kamuolį aikštėje Šiaulių komanda, bandydama išsimesti jį už šoninės linijos. Prūvit. Pats veržiasi iki galo, aišku, ilgą laiką ant suolo prasidėjo šis žaidėjas ir jis vis dar yra tikrai kupinas jėgų. Mindaugas Lukauskis, du jo taškai. Ir niekur neskubėdamas Mindaugas Lukauskis pelno jau ir 14 į savo tašką. Praktiškai taip ir pasidalyja. Tuos taškus vilniečiai, Donatas Sabeckis veržiasi iki galo, Robertas Karteris nusiima kamuolį. Trečiasis jo atkovotas kamuolys, niekur jau neskuba ir Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Įdomu, kas norės pelnyti tą 100 vilniečių tašką. Karteris takuoja iš toli šis žaidėjas. Perdavimas per visą aikštę Beniušiui, bet na, Vilniaus Lietuvos ryto gynyba dirba puikiai. Tad ir taškų. Šiauliečiai nepelno greitos atakos metu. Beronas, Daugas Lukauskis, Robertas Karteris, Artūras Jomantas ir taip visi Vilniaus Lietuvos ryto žaidėjai pasidalėja kamuolio. Tritaškį į Šiaulių krepšį sudo Margiris Normantas, taigi būtent jis pelno 100 komandos tašką, 101-69. Prieš paskutinioji šių rungtynių minutę jau dabar prasideda. Šiaulys. Pats drąsiai ryštas atakuoti, bandė tenais aišku ir urbūtis gelbėti situaciją, bet jo pagalba nepasiteisino. Margiris Normantas. Na, kai kurie žiūrovai jau ima skirstytis iš Šiaulių arenos. 5 sekundės, Margiris Normantas. Robertui Karteriui atmetamas kamuolys, Donatas Sabeckis. Jis įrašys ketvirtąjį atkovotą kamuolį, bet jam tai nuotaikos tikrai nei kiek nepagerins. Na, čia toks metimas paskutinę sekundę, 71-101. Artūras Jomantas šiandieną padarė viską, jis sėdasi ant suolo, Rimas Kurtinaitis padėkoja savo žaidėjui. Būtent už pasirodymą šiandieną. Kitas rungtynes būtent Lietuvos krepšinio lygoje. Vilniaus Lietuvos ryto žais svečiuose spalio 28 dieną su Kėdainių Nevėžiu. Karteris labai gražus jo perdavimas. Margiris Normantas pats atakuoja. Kova dėl kamuolio. Keli žaidėjai susistumdo. Ten fiksuojamas žaidimas koja. Kamuolys atitenka Šiauliams. Ir tas kitas BCF Lietuvos krepšinio rungtynės, kaip ir minėjau, spalio 28-ąją žais svečiuose su Kėdainių Nevėžiu, tuo tarpu Vilniaus Lietuvos, būtent, o Šiaulių komandos spalio 29-ąją lauks rungtynės namuose su Alytaus Dzūkija. Čia dar ir pražanga fiksuojama. Trečioji komandinė Vilniaus Lietuvos rytui, matome ir teisėjai vienas kitą jau sveikina su rungtynėmis. Čia ypač patyrusi trenerių dvikovą laimi Rimas Kurtinaitis. O Šiaulių arenoje ištiksė ir paskutiniosios šių rungtynių sekundės. Taigi Vilniaus Lietuvos ryto komanda sugeba iškovoti pergalę. Rungtynės, aišku, turbūt negalime sakyti, kad visiškai į vieną pusę. Tačiau po pertraukos sugebėjo solidžiai pasirodyti vilniečiai. Jie iškovojo pergalę 30 taškų skirtumo 101-71. Tuo tarpu Delfi TV jau baigia savo transliaciją iš Saulės miesto. Komentatorius Vilhelmas Vladykas su jumis atsisveikina. Gero likusio savaitgalio, viso gero. We'll be right back.
Viešbutis, sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti išsvajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradiali.com. Pasirinkdami Gradiali, jūs pasirenkate savo poilsio.